Remigijau, naujojo formato sudėtingumas yra, vienas sudėtingumų yra tas, kad turim labai nedaug medžiagos apie Latvių žaidimą, apie naujus taktinius derinius. Tačiau šiek tiek įrašų yra. Ką galėtum pasakyti apie tą rinktinę Latvijos, su kuria tenka rytoj žaisti? Tai čia gal labiau ne naujo formato trenerių pasikeitime, ten labai sudėtinga su taktika. Mes pasikeitė treneris ir negalim iš senos medžiagos kažką pasiruošti. Aišku, nuspėjom daug maž, kad visko nepakeis, nes labai trumpas metas, 4 dienas pasiruošimo. Įtikimės, kad kontrai tie patys išlikti. Kokias didžiausias stiprybės Latvijos rinktinės? Tai čia kaip ir visam Latvijos krepšinė, tolimi metimai. Saugotis patyrusių žaidėjų, kurios tikrai gerai metai, gerų procentų. Žinau, čia didžiausias. Ką išskirtum, kuri yra pavojingiausia lyderė Latvijos? O kad prasta pavardė, kad nesupribom. O, iš naujo. Ja, klausimės daugotas, bet iš naujo, manau. Savo spėdėjau, kai varodys, kad